Niks. Ką? Tau patiks. Kaip man patinka šita Nyx paletė, visai naujos kolekcijos iš Beetlejuice tematikos. Dėkojame Niksui, kad išleidot siaubingą temą, aš labai mėgstu siaubą. Ir na kągi, Niksai, ačiū, mes atrodom puikiai. Labutinai draugės, su jumis Aura Mor. Edma. Kaip gerai atrodai. Šiandien, draugės, mes turim desertuką jum. Oi, taip. Antras sezonas ir mes nestabdom. Mes šiandien turime Lithuanian Treasure. Lithuanian Pride. Oh yes, and she's got style. Kilmė la falšė. Erika Jennings! Welcome, baby! Salutai. Yes. How are you, darling? Very good, thank you. Kaip tu jauties šiandien pasiruošusi transformacijai? Žinai, kas tavęs laukia? Aš labai laukiu. Pagaliau, tu pas mus atėjai šį saloną. Na kągi, šiandien mes gersim kavutę, mes šiandien kalbėsim ir pagaliau mes patapsim geriausiam draugiam Erikos Jennings. I cannot believe that you're here. Let's start! Up in your hand. Have you ever been in drag? No. Never? No. But you've seen it up close before? Yes. But I haven't seen the full process. Okay. Haven't had time. Erika, man reikia tu man patartum. Taip. Kaip tavo songwriting procesas eina? Ar tau reikia inspiracijos? Ir pam žodžiai ateina, ar turi kažkokią rutiną? Ne, neturiu rutiną. Kaip tai pas tave veikia? Šiaip tai geriausias dainas, kur aš parašau, Taip. kažkaip ateina savaimai. Nežinau, kaip čia paaiškinti. Taip. Yra kaip channeling. Jaučiuosi kaip vessel kažkoks, žinai. Ir taip, gavosi. Tai dažniausiai geriausias dainas lengviausiai yra parašyta. Bet čia tiesa. Bet čia taip. Bet aš neturiu rutiną, ne. Aš tiesiog, arba dažniausiai su skempais, pavyzdžiui, Taip. Dažniausiai yra muzika pirmiausia, arba vieno hook. Pavyzdžiui, aš dainuoju kažką ten Put in love, Yes. put in... Ir tada daina yra parašyta ten aplink. Tai ar taip. Bet dažniausiai inspiracija yra iš gyvenimo, iš visur, bet kada. Ar gali būti, kad tai pareina daina ir per 10 minučių paėmė parašai ir you have it? Ne, per 10 minučių ne. Bet per vieną dieną taip. Taip. Pavyzdžiui, su Leading Me Home taip ir buvo. Kažkaip labai, aš beveik visą demo rašinėjau namuose. Labai, paprastai tą demo, bet nedaug skiriasi iš tikrųjų nuo final product. Nes aš nenorėjau daug pakeisti ir per daug produsuoti. Ir tu dabar kaip tik, Erika, turi projektą. Taip. On the works, ar jau veikia? Dabar veikia, bet aš ką tik pradėjau. Bet taip bus kaip projektas, bus kaip platforma. Taip. Jau yra Patreon, bet aš noriu, kad būtų Contribui irgi. Bet tai gaunasi, kad aš noriu sukurti tokią bendruomenę su tėvais, kur mes galim šnekėti apie viską. Nes aš manau, kad didžiausia problema yra, kad tėvai nori gauti informaciją, tikrą informaciją, žinai, kaip aš galiu šnekėti apie viską su savo vaikais. Taip. Bet jie nežino ir nėra, žinai, su tėvisams nėra toks instruction manual, žinai. Tiesiog nėra. Ir tu gali jausti kažkokią kvailą, žinai, kad tu savaime nesupranti apie tai. Tai tada gaunasi, kad tu nieko nesakai ir neklausi nieko ir tiesiog gaunasi taip, kad tu negali šnekėti su savo vaikais. Tai aš noriu... Tiesiog nutolsti. Taip. O kaip projektas vadinasi? Kaip rast? Kaip rast, tiesiog Erika Jennings Patreon, galit pateikti. Erika Jennings? Jo. Patreon? Patreon, jo. Ten galite rasti ir taip, labai įdomu, klausau toliau. Ne, tiesiog ir aš noriu, kad žinai, nebūtų jokių ten tabų, jeigu tu klausimas, tu nejausis kažkaip kaip kvaila kažkoks. It's all open, it's all with respect. And tikslas yra, kad mes galim išmokti vienas kitą, žinai, kaip geriau komunikuoti su vaikais apie viską. Nes irgi su social media yra taip, kad gali būti nekonservatyv, bet tu tiesiog, vaikai yra taip užimti su tą visą social media ir taip toliau, kad tu tiesiog
tu netgi neatkreipia dėmesio į ką jie veikia ir su ko ir kaip, žinai. Taip. Ir tada gaunasi, kažkaip gali būti, baigsis blogai. Bet, jo, yra labai svarbu, tiesiog, aš manau, svarbiausias dalykas yra, kad savivertė. Kad tu nuo pat mažens pradėsit kalbėti su vaikais, kad jie suprastumėt, kad tu esi kaip ašis, taip, like the backbone Yes. of them, like you have their back. Yeah. But from very, very little. Ir kad jie turėtų tą savivertę, that self-confidence, that self-esteem, nes aš manau, kad tai yra vienintelis dalykas šiais laikais ypač. Ir meilės, daug meilės. Ta, kad tėvai negali tikrai visi duoti savo vaiką. Taip. Nes kai kurie tėvai tikrai gal nori irgi supras vaikus, bet bijo kažkaip, būtent gal nežino, kur, su kuo pakalbėti apie tai viską. Tai tavo dabartinis projektas yra labai aktualus šiais laikais, ypač tėvams, kurie yra ir vyresni, bet ir šiaip nesvarbu, kokio amžiaus, bet kad gal jie dabar galės, žinai, kreiptis į tave ir pasikalbėti apie klausimus, bent jau užduoti, kokie yra jiems širdį apie jų. Taip, apie bet ką. Aš visada pagalvoju, kaip yra tiems tėvams, kurie yra iš kitos kartos ir jų vaikai gimsta su visiškai kitokiom galimybėm ir tie tėvai labai pasimeta ir nežino, kaip komunikuoti su tuo vaiku, gyvena, auga visiškai skirtingai, labai kontrastingai, tai kaip tada reikia prieiti prie to vaiko, tu nesupranti tiesiog. Visi gyvena pirmą kartą, tai... Taip, ir aš manau, kad tiesiog reikia stengtis ir ne... Kuo labiau... Smalsumo yra labai svarbu irgi, kad tu nori žinoti, kaip visi galvoja, kaip visi, žinai, gyvena šiais laikais ir taip toliau. Ypač dabar yra labai, vis tiek yra... Pokyčiai, yra kartais žmonės bijo tikrai. Taip, ir daug labai religija yra davus, ypač tėvams vyresniems, kad viskas kaip Biblijoje parašyta. Aš esu iš Airijos, tai, mes turim tiek daug randų dėl to. Mano labai yra tikinti. Papasakosiu istoriją trumpai draugėms. Tai aš savo mama neturėjau tokio atviro pokalbio apie mano veiklą dabartinę ir panašiai. Ir mano mama tikrai buvo neramu dėl to, kad kas vyksta, bet neramu dėl to, kad jinai pergyvena, kad čia aš eisiu kažkokiu blogu keliu. Ne, jinai pergyvena, ką galvos kiti. Bet jūs niekada nekalbėjot apie tai? Mes su ją apie tai nekalbėjom. Jinai viską mato, jinai žino, ar jinai paklausė, ar viskas gerai. Ar čia yra tik apie drag thing, ar apie tavo... Apie drag. Apie drag. Ir mano orientaciją. Apie tavo gayness. Taip. Tai mano mama tiesiog turėjo eiti kreiptis pas kunigą. Oh my God. Jo, kad jai pasakytų iš tikrųjų, kaip yra. Ir pats kunigas ir pasakė, neminėsiu vardu, bet mes visi žinom. Ir aš labai džiaugiuosi, kad man pataikė pas tą kunigą, nes jai užtektų patekti ne pas tą kunigą, o kokiais nors senį, kuris sakytų, LGBT žmonės degs pragare. Manai pateko pas normalų šalkinį kunigą, kuris žino, kaip pasaulis yra sutvertas ir kur yra ta pradžia ir panašiai. Į tą visą istoriją ir tiesiog pasakė labai trumpai ir aiškiai, kad visi žmonės yra lygus. Ir viską, kad jiems tos bobutės bažnyčiose kalba ir stovi rėkia prieš LGBT, sako, jos pačios stos, jis kunigas sakė, jos pačios pirmos stos prieš Dievą ir atsakys už kiekvieną savo žodį. Čia man kaip gerai pasakai. Taip, ir sako, jūsų sūnus yra nuostabus. Nes taip, iš tikrųjų, taip yra. Ir mano man paskambino ir pasakė, kad mane labai myli ir aš labai džiaugiuosi. Aš suprantant, kiek jai sunku, buvo netgi nueit pas tą kunigą, bet jinai išdrįso nueit į kažkokiam žmogui pasakyti, mano sūnus yra ir aš labai pergyvenau šito. Tai aš labai džiaugiuosi, kad jį bent ten nuėjo, man jinai kaip paskambino. Kaip gerai. Jo, tai buvo toks labai, aš džiaugiuosi už ją, kad jinai išdrįso pas kažką bent apie tai pakalbėti. Taip. Ačiū, kas pasidalinai šitą istoriją, Admutė. Ir dabar... I'm gonna start crying now. Ir dabar, labai svarbu. Dabar yra, ir man iš karto dabar jau norisi mamai siūs nuotraukas iš seto, siūs nuotraukas iš pasirodymo. Ir mano mama dabar ateis į pasirodymą. Ir aš labai džiaugiuosi, kad
jinai džiaugiasi už mane. Labai svarbu. Ir aš linkiu kiekvienam tėvam duoti daugiau meilės, jeigu kažko jūs nesuprantat. Perlip per save, kreiptis pas tą pačią Eriką Jennings dėl kažkokių klausimų. Prašau. Jeigu reikia, eikit pas kunigą pasiklauskit, bet nueikit Rimtai. pas žmogų, kuris supranta bent kaip kas vyksta. Ir pas kunigas pasakė, mes savo bendruomeniai turim tokių pačių žmonių. Ir toj pačioj bažnytiniai bendruomeniai mes turim communities, kur gali padėti vaikams, tėvams, pasikalbėti ir panašiai. Tai labai fainai. Yeah. Tai mama, labai lauksim renginį. Ir labai džiaugiuosi, kad tu irgi pradėjai tokį projektą, nes iš tikrųjų tai reikia. To reikia tėvams ir vaikams. Ačiū. Taip. Yeah. Paplokim viens kitam. Okay, draugės, look at this beautiful eye look that we are creating. Yes, everything is bright and plastic. What do you think? Look at this cut crease. Clock the tea. Yes. Ir spalvytės iš Beetlejuice paletės tikrai labai padėjo išgauti va tą tokį ir gylį, ir tą atspalvį. Aš manau, dar kaip uždėsim blakstienas. Gylį. Tai čia bus labai. Čia make-upas. Bet žinot, toks fun fact, ant Erikos labai nedaug produktų nereikia, jos visi bruožai tokie petit, womanly. Ne taip kaip. Are you a woman? Vos nenusikeikiau. You don't look like a woman, but you feel like a woman. Dar kartą parodyk linerį draugiam. Oh. You could never. Yes. Just a little bit more sharpened with my favorite NYX pen. Elgėsi taip, kad lygtais tokia krūta visa, kas iš to biudžeto tai 0. Visas biudžetas iš šitą 42 inches, mama! 42 inches! What happened to kamera, the pussy gal reikia wagon? nuleisti į apačią, kad matytųsi pilnas ilgis? Matos, gerai. Aura, what happened to the pussy wagon? I sold it! For what? These shoes. Okay, let's go on. Okay, Erika, what's the upcoming events? Upcoming events, Erika, kur dabar mes galim ateiti? Ar ką vakare? Kur vakarėlis? Ką vakare? Okay. Jeigu su skempais. Ir nesvarbu, su skempais, bet Nebus. Su skempais. Skempai, Erika, ką tie skempai? O Jėzus, pamirškim skempų. Nepradėk. Baigtis blogai, žinot. Yeah, I love scamp. Yes, good. Ne, bet bus 29, gruodžio 29 dieną. Taip. Lofte. Taip. Turėsim savo, žinai, kalėdinį koncertą. Būtinai ateikit. Putin Love bus jau? Putin Love, tikiuosi. Išleisit jau? Gal su jumis bus, žinai. Ne? Yeah? Featuring? I'm ready. Gold. Yes? Let's do it. Let's do it for real. Let's do it. Which wigs? What's the style? Yeah. Tai va, ir aš turėsiu koncertą su Petru Geniušu. Tamstoj. Lapkričio 6. Lapkričio 6. Tai jau visi bilietai jau yra online. Jau online? Jau online. Gerai, taip, o su skempais čia, 9, čia kalėdinis koncertas. Taip. Kokie dar planai? Tai aš manau, kad iki gruodžio gale išleisim EP tikriausia, nes yra Thinking of You, yra kur vakarėlis, bus dar... Čia singlai, atskirti dabar. Taip, yra singlai ir bus dar būtinai 2 dainos, gal 3. Tai bus EP tikriausia, nes mes planuojam tada kitais metais dar vieną arba EP arba albumą, bet mes turim labai daug muziko dabar šiuo metu. Tai reiškia, verta daryti muziką, ne? Lietuva moka už muziką, gerai? Žinokit, aš sakyčiau taip, kad dėl to, kad mes taip ilgai esam, dėl to mes galim gyventi. You're a respected artist, you know. Bet čia yra, žinokit, reikia... Čia retas dalykas. Taip, labai retas dalykas. Labai, aš manau, kad tikrai yra labai... Ką reikia daryti? Kur tu gali gyventi tik iš muzikos, žinai. Ir tu negali gyventi amžinai. Tai tiesiog, jeigu tu turi didelį katalogą, tai irgi padeda labai daug, bet vis tiek. Tu gali, aš atsimenu,
žinai, Snoop Dogg yra labai gerai pasakė, kad kaip raperis, taip, žinau, pažįsta kaip raperis, bet irgi visi, žiūrėk, ką jis toliau daro, žinai, su savo brandą. Taip toliau, tai aš manau, kad reikia truputėlį plačiai galvot. Bet dalykas, žinai. Ką patartum pradedantiesiems artistams industrijoje? How to upload? Daryt koncertus, reikia dažniau, koncertai yra... What would be? Aišku, kad reikia pradėti. Daryti. Tiesiog darykit. Taip. Nedaug galvok apie tai ir negalvok tik tai apie galutinę ten idealiausią viziją, kur tu turi. Tiesiog pradėk dabar. Daryk ir tada toliau tu gali tada, žinai, tobulėti. Taip. Po truputį. Bet jeigu tu tiesiog pagalvos, aš noriu, kad tobuliai būtų iškart, žinai, viską, tai niekada nedarys nieko. Ar konkurencija didelė šiaip dabar Lietuvos rinkoje yra? Aš manau, kad konkurencija... Ar jūs neturit konkurentų? Kiam reikia konkurentų? Aš nemanau, kad mes turim, bet dėl to, kad irgi, žinai, mes labai ilgai jau esam, bet tiesiog dabar tikrai yra daugiau muzikantai ir dainininkams, kur gyvai pasirodo ir dainuoja, groja ir taip toliau. Ir aš labai džiaugiuosi dėl to. Nauja karta yra tiesiog nuostabi. Man labai patinka, ką jie daro. Lygis yra aukščiausia, kur bet kada buvo. Žinai, ir visos tos shows ir taip toliau. Tai aš labai... Iš tikrųjų, irgi tikrai, aš taip džiaugiuosi, kad pagaliau vyksta dalykai, labiau viskas yra matoma, muzika yra kūriama, jauni žmonės eina su pasaulinio lygio. Jo. Ir kitas dalykas, aš pavyzdžiui, aš niekada negalvoju, kad, pavyzdžiui, aš labai džiaugiuosi dėl to, kad jauna karta taip gerai pasirodo ir kad aš žinau, ką aš darau praeitį. Aš žinau, kad ir aš esu labai laiminga tiesiog atiduoti tą torch, galima sakyti. Taip. Tai dėl to aš tikrai negalvoju, kad, žinai, kažkokia ten. Ką šiaip, Erika, tu manai apie lietuvių žmonės, šiuo metu, ir kaip tu iš vis atsiradai Lietuvoj? Oi, ne. Reikia vėl papasakoti, tiesiog googling. Žmonės gal žinai, čia jauniems žmonėms, kad suprastų. Supratau. Gerai, žinau, jo. This pie again. Sorry. Kas tai čia iš vis sustabdė Lietuvoj, žinai? Ką? Kas tai iš vis sustabdė Lietuvoj? Sustabdė? Pasitikėk. Nes susipažinau su vaikinais, žinai, su Viktoru Saviliu. Bet prieš tai mano tėtis tiesiog gavau darbo čia. 4 metus buvo pirmas sutartį. Tai jisai dirba su ES funding. Nes tada, seniais laikais, Lietuva norėjo tiesiog prisijungti prie ES. Tai yra tam tikrų dalykų, kur tau reikia veikti prieš tai. Bet jisai nebuvo diplomatas. Visi kažkaip galvojo, kad mano tėtis buvo diplomatas, bet ne. Tai tiesiog dirbo su ES, su FAR programa ir taip toliau. Ir tada per tos 4 metus aš baigiau mokyklai. Bet tais laikais tarptautinė mokykla buvo viena. Ir tik iki 8 klasės. Tai man reikėjo išmokti viską, mokosi per atstumą su Airijoje. Tai tiesiog buvo crazy shit. Yeah. Bet ir tada mes susipažinom su Viktoru Saviliu, kai mes vis dar mokosi, žinai, Vikinė buvo ten 2 metus vyresnė. Tai va, viskas. Ir tada susipažinom, ir tada pradėjau muzikuoti kartu. Ir tada aš turėjau net vietos dramos išmokti, studijuoti Dubline. Bet aš baigiau mokyklą, kai aš tik buvo vos 17 metų. Tai man sakė, kad geriau, žinai, atidėti metus laiko. Ir per tas metus laiko tiesiog summertime buvo išleidžiatas. Aš išvažiavau į Airiją. Say no more. Ir viskas. Pasilikau čia. Ir taip, ir visą laiką, žinai, žmonės čia manęs klausė visą laiką anksčiau. Bet kodėl tu čia gyveni? Kodėl tu nori čia gyventi? Kad čia baisus dalykus kažką tokio. Bet tai va. Ir tiesiog. Ir paskui
aš jau turėjau Pranas ir Antanas, jau buvo 2 ir 4 metai ir tada aš pradėjau studijuoti muzikinio teatro Vilniui. Ok, supratau. Sutrumpinu viską, bet sakau. Jo, aš žinau, kaip klausau. Muzikinį teatrą Vilniui. Viskas. Tai gerai, super. O apart muzikos ir vaikų ir visa kita, kaip tu pailsi? Tavo pailsėjimo She goes to meet drag queens, to have a makeover, to have some nice coffee. Bet tavo gal hobiai kažkokie kiti yra, apart projektų? Ne, projektų ne. Tai jeigu aš tikrai noriu ilsėtis, tai tiesiog man labai patinka masažai, arba tiesiog eiti, žinai, pasivaikštot, I like hiking. Pirmą kartą aš vasarą Baidaris, ne? Baidaris. Taip, pirmą kartą, įsivaizduoju, aš tik kiek metų gyvenu. Aš ne vienintelė, nes man visi žiūri, žinai, kaip čia gali būti pirmą kartą. Bet taip ir buvo, bet man labai patiko. It's so relaxing. Aš bijau iškristi iš to. Ne, nes tai nėra... Man taip visi sako, paskui žiūriu Fail Army. Čia upestis, bet čia... Apsivers Baidariai nėra lengva. Ten reikia pasistengti. Taip. O aš esu talentinga taip. Nes ten tikrai reikia pasistengti, kad apsivers. Aš galiu rekomenduoti. Jo, labai ramai. Aš kiek žinau, kad jeigu vienas plauki Baidariai, tokiai vienos vietos Baidariai, tada lengviau apsivers. Kai yra ta didesnė Baidarė, tai sunkiau. Tai nereikia, aš irgi pirmą kartą tai baisu buvo, bet matau. Kai jau supratau, kad viskas okei. Bet man labai irgi patinka kelionės, kad galėčiau iš tikrųjų atsijungti nuo visko. Jo, tai su vaikais, pavyzdžiui, aš manau, kad tikrai yra labiau verta experiences, netgi kažkokie ten material things. For sure. Tai man labai patinka keliauti. Man reikia daryti, bet aš tikrai dar nedarysiu 10 metų. Aš labai noriu į Gruziją. Į Gruziją? Taip. Kodėl būtent ten? Nes maistas labai geras, žmonės labai šiltos. Tai buvus ten? Ne, aš niekada nebuvau, bet aš tiek gerų dalykų girdėjau. Ir man labai patinka gruziniškas maistas. Gruziniškos deš? Oops. Okay, so Erika, love life. Yeah, right, okay. You don't want to talk about this? That's why she wants to go to Gruzija. Gruziniškos. Yes, but love life. Ką tu nori? Žinoma. Kaip ta Lietuvos rinka? Are you on Tinder? Of course I'm not on Tinder. No? Of course not. So you're not single? I've never been on Tinder. Never, ever. So kaip tu eini į dates? Ar tu eini į dates? Ar tu neini į dates? Aš einu. But I have to be asked, you know. Of course. So, but not by Tinder. No, thank you. But you know how Tinder works? Yes, I do. Swipe left? Yeah, I know, right? I know. But... Left, right? Heart X. No. I was on Raya for a while, though. Huh? Raya, you know Raya? No, you don't know Raya. Singer? She's never been single. She doesn't know what Raya is. Do you know what Raya is? No. Kas yra Raya? Raya? It's like international high Tinder thing. Ruja! Not Ruja. Ruja. Ruja! Ruja. Žinai, kas reiškia Ruja? No. Kas tai yra? Always horny. Oh, really? So maybe that's what inspired this Raya? I don't know. Anyways, no. I'm not going to answer questions about whether I'm single or not. Okay. You're just going to have to figure it out yourself. Alright. Galvokit, ką norit, draugės. We love it, a bit of mystery. Yes. You'll still think what you want to think. Yeah. Koks skirtumas? Erika su grupės Scam kartu. Taip. Kiek jūs albumų išleidot? 10 albumų per 10 metų. O dabar kiek albumų turit? Iš viso. Nežinau. Net neatsimenu. Sorry. O čia tai kepa. Artistry. Čia tai kepa. Artistry. Tai va, tai mes tiesiog varom be sustojimo 10 metų. Iš tikrųjų, taip ir buvo.
O, Nuo 18 iki 28. dar Aura mes verkiam. Ui, Nu. pavargau. Aš Labai visada produktyviai sakiau, kad buvo. reikia produce. Work, bitch. Yes. You Oh, want the a queen is coming Maserati? out, do you feel? The queen is coming out. Bet taip yra. You want a Maserati? You better work, bitch. Yeah. Precisely. 10, aha, turų, suskaičiuotum, kiek turų esate turėję? Ne, aišku, kad ne. Ką, aš galvoju, kad aš sėdžiu ir skaičiuoju. Jo, viską. pemenka. Neturiu ką veikti gyvenime. O mes su Aura paturėjom vieną turą ir labai džiaugiamės. Ir mes taip, one. Nu, reikia pradėti. One, taip, Jo. taip. One ir iš 2 šalių. O, Oi, nagat, krito. labai gerai. Ne. Bet jo, turėjom. Taip, ir kai mes išleidžiam, pavyzdžiui, po Eurovizijos. Taip. Buvo You Got Style singlą, paskui buvo Skampinlyga Taip. albumą, tai buvo didžiausias, ten ir albumo pristatymai, ten laukia koncertai ir kaip yra rėmėjai, buvo labai daug, mes daug ką padarom iš, kur buvo pirmi, kur darom tokius koncertus ir turėjom tokių endorsement deals tais laikais. Jo. Jo, ir tiesiog, žinai, bet irgi turėjom, mes tik tai tuo metu tik tai gyvenam dėl muziko. Tai ir living and breathing music. Tiesiog taip ir buvo. O kaip vyko tada su visa, nežinau, tais laikais, sakykime taip, su visa politika? Ar turėt kažkokių gal incidentų, tarkim? Taip, labai daug turėjom. Nu, tarkim. Well, kur pradėti? Mes turėjom... Mes laiko turim daug. Ką aš okay, tai... Skandalą. Bet čia buvo per pirmą Pride. Kas buvo? O, dabar aš galiu papasakoti. Davai. Tai buvo prieš 14 metų. Kažkas tokio. 2010. Jo. Ir tai tikrai nebuvo kaip Pride party, o labiau kaip laidotuvės kažkoks. O, buvo. Nes buvo toks atmosfera. Na, aš turiu pasakyti tiesybę. Bet buvo... 14 metų tik atgal Jau, mes tai turėjom nekokį Pride'ą. Kas nežino. Ar tu buvai? Ne, bet aš atsimenu žinias ir mano šeima visi, o Jėzau, šitie išėjo. Ir man netgi sako, tai aš sakiau, pavyzdžiui, ne mano šeima, bet, nesvarbu. Taip. Vyresniams ten kažkokį ten, ne močiutė, bet kaip yra antas švintas. Teta, jo. Socija. Sakė, kad, jeigu tu eisi į tą Paradą? Eitinę, Aha. kad tu nebeturės karjerą, žinokit. Žmonės neteisi tavo koncertą. Ir aš galvoju, jeigu žmonės neteisi mano koncertą, tai man nereikia tokios žmonės, kad ateitų į mano koncertą. Clock the tea. Dar tais laikais, žinai, kaip čia buvo drąsu. Labai drąsu, taip. Anyway, tai tiesiog ir tai buvo toks horror show, kad tu nesvaizduoji, nes mes turėjom ministrų, man atrodo, iš Skandinavijos, ir ten buvo, nežinau, 400 žmonių gal. Aha. Tada buvo policijos, ačiū Dievui, Daugiau negu iki šiol, paradotų? nes jie taip apsaugomus, kad jeigu nebūčiau, tai nežinau kas. Paskui ateina Gražulis su savo nazi fans. O tai buvo iš tikrųjų tai Nazis, like, you know. Ir mes turėjom, we had encounters with Nazis before that. Taip. Nes aišku, Viktoras, žinai, nevaldo. Tai va. Bet tai aš atsimenu tiksliai. Mes nuėjom per upės gatvę ir aš žiūriu ten, žinai, kur yra Goštauto gatvė, ne? Taip. Aš tiesiog žiūriu, tai buvo žmonės rėkia, yra kryžius deginčios, like burning crosses, I'm not exaggerating. Buvo ten kunigais, ten kažkokie ten meldžiasi ir kažką taip. It was like a horror show. Tikrai. Ir tai mes tiesiog ėjom, bent kažką, žinai, I was trying to like get spirits up. Ir tada sutikom, buvo baltas tiltas ir aš skambinau Viktoras, sakau, kur tu esi, nes Viktoras turėjo prisijungti, aš einu, žinai, nes einu per Goštauto į tą baltas tiltas, taip toliau. Ir mes visi sutikom, taip, po balto tilto buvo mes, buvo Gražulis su savo hebra, buvo policijos aplink ir tada
Ir visi taip, bet toks atmosfera buvo taip, kad jie nori tiesiog Muštis. muštis ir spaišti viską. Ir Viktoras ateina, matosi, kaip viskas vyksta. Tik, nuėjom pati prieš, like right up to their faces. Jis sakė, kas čia vyksta? Va, ir tada nuėjo pas mus ir jie taip norėjo tiesiog paimti Viktoras ir like kill him. Bet taip ir buvo. Ja. Nu va. Bet. Dabar mes turim. Taip, dabar mes turim draugės TV channel, mes turim community, mes turim... Ja. Šitą fraidą mes turėjome ir draugės TV pūrą. Taip. Bet iš tikrųjų pasikeitė laikai, aišku, daug ir dar turi pasikeisti, bet aš manau, kad tikrai yra... On the right path. On the right path, tikrai taip. Ir negalime viską daryti, žinai, vienu metu tiesiog. Ir kas po to buvo, kad pamatė jūs, skempus, jūs ėjote į tą paradą ir kažkoks įvyko po to cancelinimas jūsų, ne? Ne. Nu va. Ne, bet žinai, aišku, kad žmonės visada turės savo nuomonę, bet tu negali, you cannot please everyone. Taip. So first of all, you have to please yourself. Taip. Because aš visą laiką taip sakiau ir jaunesniams irgi menininkams, kad nes irgi klausė, žinai, man reikia paleisti šitą dainą ar ne. Aš sakiau, tau patinka? Taip. Taip. Nu tai tad čia viskas, nes svarbiausia, kad tu būsi patenkintas. Nei žmonės patiks ir nepatiks. Bus hating or loving it. Svarbiausia, kad tu žinai, patiks, ką tu darai. Ačiū tau labai už šios žodžius. Dabar nuo šiol aš Auros daugiau neklausysiu. Taip kaip man patinka. Ačiū, Erika. Pagaliau šitą naštą, labai sunki našta, nukrit nuo manęs ir tada pažiūrėsim, kokia ta tikroji. Ach, tu! Gerai. Atsargiai. Trashing the set. Nu tai va. Kitas video bus Apology from Edma. Taip, kitam video. Dabar pilkas ekranas. Edma, aš noriu atsiprašyti už savo žodžius praeitam video. Pasikarščiavau. Pasikarščiavau. Aš to parašysiu kalbą. Aš buvau neteisti. Aš taip eitus neturėjau. Ar esi turėjus, ar grupė yra turėjus stalkerių? Fanų, crazy fanų, kur ten... Jo, taip. A ne. Taip. Bet klausykit, o kokios yra ribos, kaip artistas yra viešas asmuo ir jis turi gerbėjus? Tai kokia yra riba? Geras klausimas, taip. Aš skaičiu taip, nes aš atsimenu, buvau vieną interviu, radio stotis, ir tiesiog po interviu išėjau ir ten laukia, žinai, jaunas ten vyras, nežinau, 24 metai gal. O čia buvo prieš 10 metų maždaug. Aha. Kažkur, 10-12 metų. Ir jisai tiesiog kaip gerbėjas. Ir mes turim, žinai, mes esame labai draugiškai su savo gerbėjas. Visą laiką taip buvo. Nereikia jokių ten atstumo. Taip, vis ten buvo kažkaip geras labai. Aš galvoju, jūs esate žvaigždėje. Ne. Aš galvoju, kad skempai yra primadonos. Neįmanoma prieiti, neįmanoma prisikviesti. Gerai, juokauju. Hating on me. Tai va, tai tiesiog ir viskas. Ir tada, bet aš nežinau, kaip jis surado mūsų, pavyzdžiui, namą. Senamiestį. Nes po tą interviu mes važiavom namo, ne? Ir mes važiuojam į Bromus. Taip. Ir aš mačiau per savo review mirror, žinai, kad tą žmogaus išėjau į mūsų kiemą. Ir aš, what? Bet tada, kai aš kažkaip, tada jisai dingo kažkur ir aš nežinau, pačiu buvo dienos metu, tai aš nebijodavau, žinai. Taip. Okay. Nuėjau į namą ir paskui, kaip čia buvo, kai mes su Jurgiu buvom kartu. Ir paskui ten the doorbell rang. No way. Jo. Ir Jurgis atidaro duris ir jisai klausė, is Erika there? And Jurgis like, who are what do you want, you know? And he's like, and he just punched him in the face. I mean, it's not. That guy, yes, punched you? Punched Jurgis in the face ir tada bėgo. Įbėgo namo? Ne, bėgo, žinai, iš kažkur.
Ir mes, skambino, žinai, policija ir taip toliau, nes aš nežinau, kaip jūs supratot, kur mes gyvenam. Tikrai nežinau iki šiol. Taip. Bet skambinom policijoje nuėjo ieškoti, nes buvo tas labai kažkaip ryškas ten geltona ten striukė. Ir rado katedros aikštę. Ir tada mes kalbėjom, bet jis buvo jaunesnis, jis buvo gal 19, kažkur 20, nes mes kalbėjom su mama paskui, o jinai sako, kad jisai serga, žinai. Ir tada man buvo gaila iš tikrųjų, nes jis tiesiog serga, ir turiu omeny, žinai, mentally ill, ir tiesiog reikėjo vaistus ir taip toliau. Tai viskas buvo aišku, tai mes tiesiog paliekam ir nebuvo dar kartą. Bet paskui aš turėjau problemą su vienu moteriu. O čia buvo ten crazy, like, oh my god. Aš sėdžiu ant galo, nu. Nes viskas prasidėjo nuo Facebooko. Ant mano ten, whatever, puslapį, artist page buvo tiesiog komentarų, buvo ten, šlikščių, kažką ten, nesąmonė. Tai aš neatkreipiu dėmesio, whatever, like, who gives a shit. Bet paskui ten pradėjau ir labai daug. Tai aš tiesiog blokino tos accounts ir tada visą laiką naują account buvo ir tada vėl pradėjau. Klasika. Aš sakau, okay, whatever, man nesvarbu. Bet paskui jinai irgi pradėjo rašinėti visos tos messages ir taip toliau. Bet kai aš pasakysiu, kaip mes susipažinom, tai iš vis bus. Bet tada aš tiesiog negalvoju, kad čia kažkas ten svarbus yra. Aš buvau like, whatever. Tikrai, visiškai whatever. Bet tada jinai man atsiuntė nuotrauką. Ne su mano vaikais, bet vaiką tiesiog sėdė ant tualeto, 2 metai gal kažkur, smoking a cigarette. Ir sako, čia tavo vaikai. Ir ir aš žinau, kaip jie atrodo. Ir I was like, oh, now you're So I started to Google her. I found who she is. I found her picture. I was like, and I took the picture and I cut it and I posted it on my Facebook and I was like, who knows this bitch? Like, you better run now because you're threatening my kids. Yes. And it was like full on. Bet tada, kas atsirado, kad gavosi, kad jinai buvo administratorė vienam klinikoj, kur mano buvusi vyras močiutę nuėjo nugarą sutvarkyti. Tai jinai dar ir daktarė kažką? Ir mes, ne, administratorė. Bet mes vieną kartą tiesiog pamatom vieną kitą. Bet čia ne, that's not the end. Ir tiesiog tada policija ją surado, nes šeima sako, kad jinai kažkaip dingo, nes jinai negeria vaistus. Taip toliau, žinai, reikėjo. Ir tiesiog rado ją ten jos bute ir tenai buvo labai daug plakatų, nuotraukų su manim ir su dar vieną atlikėją. Taip. Taip man buvo like, scary. Ir tada mano sesė, kur turėjo restoraną, anksčiau, pardavė dabar, bet sakė, aš mačiau ją, čia atėjau ne vieną kartą, žinai. Tiesiog atėjo. Ir tada mes mokomės ten muzikiniam teatro, Didžioji gatvė, irgi studentų jai pamatė. Sakė, aš mačiau ją, žinai. Tai was like, what? Nu tai va. Bet man kažkaip labai triggering, like with the kids, I was like, no. Draugės, jūs tik nedarykit taip. Su niekuom gerai. Jeigu norit kažką, jūs gražiai parašykit, viskas gerai, nestokinkit, nes tai yra baisu. Kas darosi? O dieve. Nu bet tikiuosi dabar jau nieko tokio nėra pas tave gyvenime. Not that I know of. Nu, ir ne, bet čia buvo tikrai. Bet buvo. Tai yra... Bet buvo. Jo. Nu, žinai. Bet aš tikrai nebijau, kad... Aš žinau, kaip reikia elgtis tiesiog. Taip. Kad... Gerai. Good. Kad sustot. Taip. Good. Yes. So, we have lips left. Right? And lashes. Are you excited? Yes, I'm very excited. Does it feel heavy? Do you feel uncomfortable? No. Correct. Drag queen. Žinai, po kiekvieno filmavimo aš taip džiaugiuosi, kad mes galim taip normaliai pavalgyti. Taip. Žiūrėkit, taip noriu valgyti, kad net augu. Kad šokinėju. Ką tu mėgsti pavalgyti po filmavimo? Labiausiai mėgstu tokio greito ir sveiko. Ir kaip tik
norim padėkoti Fresh Postui už šį nuostabų mylą, už nuostabų patiekalą salotos. Su kuo pas tave? Pas mane yra Cezaris. Pas mane irgi my fave su vištiena. Fresh Postui. Ačiū jums labai. Mua. Nu ką, draugės, dar viena karalienė gimė. Oi taip, ar jūs pasiruošę pamatyti Naująją. naują karalienę? Vardo dar neturim, bet mes to Ir ji dar pati savęs sugalvosim. nematė. Dabar jums revylas. Taip. 3, 2, 1. Voila! Nu ką aš galiu pasakyti? I've done it again. Like baroness. Aš stengiausi taip padaryti šitą grožį ir pagaliau man pavyko. Taip. That's what I just said. Kaip jauties? How are you? I feel very good. Good. Ar Labai jaučiasi gerai, bet esu... sunkiai viskas savo ant veido, ant galvos, auskariukai, show the diamonds? Kai The diamonds. sunkiausias dalykas iš tikrųjų. Ar ne? Ne, visa kita yra pakankamai. Are you excited to see yourself? I'm so excited. Pasiruošus? Aš tik laukiu. Važiuojam. Jau viskas. Taip? Let's do this. Let's do Let's it. do this. Yes. 3, 2, 1. Oh my god. Oh my god. I look good. What? Oh my god. Give me. Look into the light. Do you see yourself? Wait, no. No. Yes. O. Wow. Oh my goodness. Like look down a little bit. Do you see the eyeshadow work? Close Yes. your eyes a little bit. Oh, yeah. Bitch! Yeah. Like it's the a bitchy- purple? Bitchy queen. Bitch. Sure. Bitch, wait. She, you know, So yeah, she owns a couple I of do girls. like the purple. Mhm. Oh, it's a couple of girls. I mean, drag queen girls, you know. Set! Palaukit. Scandal. Oh wow, I love it. Oh my god, this is so cool. Kaip tu dabar galvoji, nu vat, koks jos būtų charakteris klube? What's coming out, you know? Stay. Because I see you're like, you know, Koks bus? doing something. What is the energy? The energy is hard to Energy get. is like that bitch. That bitch, yes. Yes. But I don't know what to call myself. You guys need to help. We will help you on Drag name? Mes dar turim tave pamatyti kitoj Okay. Yeah. spalvy. You want to see a different hair? Yes. Kitokį Taip, plauką. taip. Gerai, antras variantas, paplaukų Taip. stilisto šviežiai, Taip. spalva šaknis šviežiai nudažytos ir kirpimas griežtas. Reveal. Reveal. Oh wow. Yes. Oh my god. Mhm. It's like a beachy Marilyn Monroe, you know? A beachy wave. It's giving Cruella de Vil vibes. Mhm. She's luxury. Yeah. Mm. Oh, but do you see, like, Aš niekaip negaliu. I would never recognize you. I would No. never. I would never recognize me. Ir man tu tokia dabar matyta kaip drag karalienė ir aš nežinau, apie ką aš čia galvoju. Bet aš tikrai matęs šitos bruožus kažkur. You're gorgeous. No, thank you. Well, you made it. Congrats to you. Thank you. Do you like the white? Yes, I do. Tu kai pamatysi save kameroje dar, po to jo video, tu savęs pati net pažinsi. Tavo vaikai tavęs net pažins. Tikrai ne. Ok, tai drag vardas. Kuo paprasčiau yra tokia sistema. Yra keletą variantų. Mano mėgstamasis variantas būtų mėgstamasis kokteilis ir gatvė, kurioje užaugai, yra tavo vardas ir pavardė. Tai Kokteilis? kokteilio pavadinimas ir gatvės pavadinimas. Skinny bitch. Skinny bitch. Gatvės pavadinimas? Butterfield. Skinny bitch, Butterfield. Oh my god. Or just skinny Butterfield. No? Or skinny butter. No. Skinny butter. bitch, Butterfield. Come on now, Bitch this is a Butterfield. pageant No, it's name. actually good. I like it. Labai. I Okay. like it. I like it. Prašau, nu tai ir Skinny viskas. bitch Butterfield. Tai That's our little baby, drag baby, I have been born. skinny bitch, Butterfield. Butterfield. Mes norim tau padovanoti šitą chalatėlį iš romantikos.lt. Jų online shop'e romantika.lt yra labai daug visokiausių prekių, asortimentas labai platus, Oi. labai daug seksualių žaisliukų, aprangėlių, Oh. produktėlių. Ir su draugės promo kodu, tiesiog draugės, jūs gausite 20% nuolaidą visam asortimentui. Turi labai daug gražių dalykėlių. You know.
Okay. Tai ką? 2 out of 3 weeks? Yes, let's go. Go. Man atrodo, šitas bus the one, nes tu tokia yra, dabar esi tokia Bratz doll, Monster High doll. Nu, Barbie reference. Living doll. Vardinai. Jo. Little skinny bitch can decide for herself. Butterfield. Davai žiūrim. Skinny bitch Butterfield. Yeah. Okay. Let's go. Oh my god. Oh my god. Oh, maybe this is the one. Really? Actually, yeah. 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 You got Nes yra style. ir ilgis, ir tekstūra, žinai, viskas yra ir viršų, bet turim ir ilgio. Jo, jis Yes. visko pabiški turi, žinai, todėl aš labai mėgstu šitą. Yeah. Oh my god, I love it. Ir labai gražiai slėjai satininį šitą halatėlį. Taip, labai, Labai, labai. labai organiškai, super. Oh my god. Nu, čia. It's an overwhelming process. Oh my god. Should we take some pictures? Yes, we should. Mes dabar einam toliau švęsti, būti. Nes šiandien gimė Nesėdi. Skinny Bitch Butterfield! Yay! Welcome to the family, darling. Oh, thank you, thank you. Negaliu Amazing. tikėti, kad Erika Jennings. O, atsiprašau, kur jinai? Who is her? I don't know. We have Skinny Bitch, Yeah. Butterfield. That's right. Ir Ir dabar... mes norim Taip. duoti dovanėlę. Žiūrėk, čia viskas ne šiaip. So, look at the color matching of the looks and everything. Čia yra iš Nykso nauja paletė Beetlejuice tematika, Oh, cool. kas buvo labai inspiruota ir šiandieninė tavo įvaizdžio. Supratau. Tai vat, ir ten, ir dar daug labai fainų iš tos pačios kolekcijos dovanėlių tau. Labai So you can be the ačiū. queen that you are. Yes, indeed. Thank you so much. Ačiū labai. Kaip bendrai vertintum šitą patirtį, šitą transformaciją? Aš nenoriu veikti savo. Ne, man labai patiko. Iš tikrųjų, aš negaliu patikėti, kad taip kaip gražiai atrodo iš tikrųjų. Aš galvoju, kad čia bus kažkokia kosmaras. Yeah. Ne. Man labai patiko. Ačiū labai, kad atėjai, mes labai vertinam. But I look tavo good. vaikimas. Pagaliau, tave sulaukime, aš negaliu patikėti, kad mes jau viskas, jau čia su karalienė, su nauja draugė, Jo. kuri lik dabar visiems laikams draugių TV sienoje, plytelėje, kurią įrėminsim. Ir labai... Norėčiau, kad draugės pakomentuotumėt, kuris Taip. perukas jums geriausiai atrodė. Taip. Jo. Taip. Kuris jiems buvo gražiausias. Ir ačiū draugės, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Aura. Edma? Ir... Skinny bitch Butterfield. Yeah! Iki kito karto, draugės. Iki. Ciao.